Labas vakaras, puikia atmosfera šiandien Utenos daugiafunkciniame sporto centre. Čia dabar Gedimino Reliko prasidėžimas po krepšiu ir taiklus jo metimas kairė ranka. Taškų. Ir Marcelo Nikola kalbėjo, kad Orelikas taškus gali pelnyti įvairiais metu vis trūkdavo. Tai jau Vidijaus Varanausko, tai Valdo Dapkaus, tai dar kažkurio kito žaidėjo. Čia Egidijus Dimša ir Jonius. Du varžovai prie jo, Kavaliauskas su Lukausku uždaro į dėžutę varžovą. Janavičius perima kamulį. Ir dabar Mindaugas Lukauskis jau pelno lengvus taškus po krepšių išlygio. Ir vėl, Juventus daro tai, kas veikia. Buterlevičius gauna užtvarą iš Čepukaičio, šis į gynyboje. Brodusas po krepšių laisvas, vėluoja Adas Iškevičius, puikiai išpildytas Dainiaus Adomaičio derinys. Labrinovičiaus tepautas, Stanionis, Buterlevičius, nieko negalvoja, smeta ir pataiko. Šiuškas su Labrinovičiu perdimas, prie jo dabar lieka Buterlevičius ir Labrinovičius vėl imas iniciatyvos ir daro tai labai sėkmingai. Tai dabar Šikšnis meta likus 5 sekundėms, ataka ir pataiko Arvidas Šikšnis jo. Stanionis veržiasi iki galo ir čia Kšištofas Labrinovičius. Jam Labrinovičiaus užtvara, firminis Lietuvos ryto 2 prieš 2. Ir labai gerai pabaigia viską vilniečiai pasitikėjimo ir Labrinovičius prastai keičia Antaną Kavaliauską. Suklysta Juve, Lukauskas greitajame polime, 2 taškai. Duetas. Dabar Saulius Kulvietis, kairia ranka, sugeba pelnyti 2 taškus. Ir dabar gerai ginasi Juventus, Maikas Mauseris. Žaidžia pats ir žaidžia sėkmingai. Stanionis Čepukaičiu ir Vaidas Čepukaitis iš po krepšio. Ataku, aišku, nelabai ir nori greitą krepšinį įsivelti Juve, o Egidijus Dimša po krepšiu ten. Grįžtame į Utenos daugiafunkcinį sporto centrą. Na čia Egidijui Dimšai po krepšiu Čepukaičiu labai sėkmingai čia. Ir jį perima Orelikas, o paskui jau Žygimantas Janavičius pelno lengvus taškus iš po krepšio. Rodusas prasiveržia pro Lukauskį, puikus perdėmas Vaidui Čepukaičiu ir pastarojo dėjimas iš viršaus. Lukauskis per Kulvietį taikliai meta Mindaugas Lukauskis. 6 sekundės atakai, Stanionio metimas netaiklus. Atkovoja kamuolį pats ir pelno 2 taškus iš gerokai arčiau. Vietis į baudos aikštelę kerta Edgaras Stanionis ir tiesiog sprūsta kamuolys jam iš rankų. O dabar jau žaibiška vilniečio ataka pasibaiginti 2 Mindaugo Lukauskio taškais. Labrinovičius Beronui. Šio taško jau sykį pataikė Billy Baronas, pataiko ir dar kartą. Billy Baronas. Jo, tolimas metimas ir pataiko Billy Baronas. Zoninė Juventus gynyba. Ir ją keliais perdimais ištampo svečiai. Pataiko Baronas iš tolinė sportinė pražanga. Karščiuojasi Maikas Mauseris. Na, šičius. Pro Trevisą Leslį, po krepšių Čepukaičių. 2+1 labai gražiai. Čia sužaidžia Šičius ir Vaidas Čepukaitis. Su kuriami sausos serijos šį sezoną neturės. Lietuvos rytas. Buterlevičius po krepšiu, kairė rankas, Simas Buterlevičius pataiko ten. Veržimas ir čia slystelio Vidijus Varanauskas, pražangos nėra, Leslį įsibėgėja. Ir gauna štai tokį stogą nuo Egidijaus Dimšos. Atsia, aišku, su Trevisu Leslį, bet manau, kad pati Leslį nejokai įsipykdė. Štai šis Dimšos blokas. Buterlevičius po krepšiu ir 2 taškai. Artūro Valeikos dešinę pusę veržiasi Adas Iškevičius ir bent jau savaitės tai tikrai. Buterlevičius ir toliau. Pabėgti nuo ekranų ir stebėti ir kitus vykstančius mačius. Sautaka, Varanauskas ir jo, 2 taškai taip pat. Kulvietį veržiasi Mauseris, vyksta kamuolys jam iš rankų, po to Buterlevičius jau su juo, Vidijus Varanauskas. Atiduoda rezultatyvų perdėmą Edgarui Stanionį. Šada Iškevičių nugarai krepšį atgal. Buterlevičius, Stanionis, jo tolimas metimas. Edgaras Stanionis pataiko. Rungtynės baigėsi, Lietuvos rytas laimi, bet nemanau, kad Dainius Adomaitis savo auklėtiniams kažkokių milžiniškų priekaištų turėti galėtų.